Taip, čia galbūt supaprastintas yra toks tinkinių variantas, tinkantis labiau platesniom masėm. Gali pasigalinėti įvairių tinkinių atstovai, kadangi, kaip jeigu pastebėjot, gan paprasti paėmimai ir paprastos taisyklės. Очень приятно, что проводится такой турнир. Он проводится уже много раз. И приятно, что есть люди, энтузиасты, которые любят эту борьбу, болеют ей и хотят, чтобы этот вид развивался. На соревнованиях участвует много стран. Приятно видеть все эти лица. Я думаю, что с каждым годом этот турнир будет развиваться, и будет больше народу, и будет больше зрителей. А также, я думаю, что один из видов спорта, который есть национальный вид спорта, может в каком-то году попасть, может даже на Олимпийские игры, которые я и желаю. Labai malonu matyti Lietuvoje tiek daug susirinkusių sportininkų, dalyvauti būtent lietuviškose ristynėse, veimtynėse už diržų. Tai labai smagu, kad tos lietuviškos tradicijos puoselėmos ir Lietuvoje. Ir sportininkai iš viso pasaulio, Europos, atvažiavo būtent sudalyvauti šitose ristynėse, kadangi daugelį metų tekdavo pačiam keliauti po pasaulio Europos čempionatus ir dalyvauti įvairiuose imtynėse už diržų ristynėse. Tai labai malonu, kad šį kartą teko būti kaip stebėtojai Lietuvoje. Ir buvau pakviestas prezidento Gintauto Vileitos. Tai noriu jam padėkoti, kad būtent ristynės tęsiamos toliau ir išlaikomos tradicijos. Aišku, tai sakau, sportas daugiau orientuotas į platesnės masės. Kaip jis prigytų profesionaliam tokiam formatė, sunku pasakyti. Aišku, džiugu, kad vyksta tokios varžybos ir atsiranda dar dalyvių jose dalyvauti. Laikas bėga labai greitai. 1999 metais Lietuvoje buvo įkurta Kurašo federacija, kuri įsikėlė savo tikslą vystyti tautinės imtynės ir be abejo pirmoji eilė lietuviškas ristynės. Dalyvavome labai aktyviai kitų šalių tautinių imtynių atgaivinime, kūrime ir šitame procese dalyvaujant mes dar kartą įsitikinom, kad tik tai suprantant savo ištakas, suprantant savo protėvių dvasę duoda mums energijos noro kurti, daryti ir tuo pačiu vyko ir tarptautinės tautinių imtynių asociacijos kongresas, atnaujinta vadovybė. Mes tikimės kartu bendradarbiaujant su kaimininėmis šalimis, su Europos imtynių pradininkais, bendraminčiais nuveikti tai, kad turėtumėm ką perduoti savo anūkams, vaikams, kitoms kartoms.